Pradėjom gal su tokiom blankiom nuotaikom, prastom nuotaikom, gal tas tęsiasi nuo praeitų rungtynių, kur grįžom iš Graikijos, bet aišku, per vieną ar kitą taimautą žaidėjai susėdo, pamatėm, kad tikrai mes negalim taip žaisti ir įjungiam tą sekančią pavarą ir pradėjom darbuotis gynyboje, kai tu pradedi darbuotis gynyboje ir puolimas kažkiek atsiranda, tai tikrai smagiai sužaidėm antrą kėlinuką ir jo šiandien pakako, paskui rungtynių. Antroji rungtynių pusėje svarbiausias uždavinys buvo kažkiek gerinti žaidimą, ypač gynyboje ir stebėti, kontroliuoti minutės žaidėjų. Ta šiandien pavyko padaryti. Ar buvo kiek nerimo po to pirmojo kėlinuko 26 taškai praleisti namie žaidžiant prieš outsiderius ir tuo pačiu, ar nekelia nerimo tai, kad komanda tarsi pabudo ir įjungė tą minėtą aukštesnę pavarą tik tai po to, kai jau buvo sužaista 10 nesėkmingų minučių? Rungtynės 40 minučių vyksta ir koks nerimas, tai tiesiog mes turėjom geresnį darbą daryti gynyboje ir jį pradėjom daryti antram kėlinuke, o nerimo, žinot, jo visą laiką yra, buvo ir bus čia. Kairys ir Džervisas ilsėjosi, bet Evaldo Kairio net nemačiau. Čia arenoje galim kokią mikrotraumą ar nieko baisų? Ilsėjus ir Markus Fosterį, jeigu taip, pastebėjot. Tai... Ne, bet jis registruotas. Nu, tai vis tiek ilsėjus. Taip. Ir Džervisas buvo ilsinamas, o Evaldas šiek tiek sunegalavo. Tai šiandien jis nepasirodė net arenoje. Bet tikimės greit išsigydys ir pirmadienį jau turėsim treniruoti, nes tikrai reikia visos komandos ir turim labai daug iššūkių ateinančią savaitę. Čia daug kalbam apie galimą jūsų komandos papildymą, o jūsų nuomonė reikėtų komandai pastiprinti, tarkim, sunkaus dar krašto vieno ar kitos pozicijos žaidėjai? Mano nuomonė, bet kuo mes tikrai nepasistiprintume, rinką sekame ir dirbam visą komandą ties to klausimu, bet žinot, imt bet ką, tai tikrai mes neimsim, o jeigu kažkas atsiras kažkur ir jeigu galimybės leis, kodėlgi ne. Bet šiuo metu mes koncentruojamės į rungtynės antradienį ir paskui dar kitas rungtynės, tai tikrai ne prioritetinis klausimas ir nieko čia naujo nepasakysiu. Sveikinimai Rytui su pergale, sveikinimai Giedriui. Nu, taip, jeigu taip trumpai, tai vienas kėlinys praktiškai nulėmė rungtynės visas ir tikrai labai tragiškas tas kėlinys mums gavosi. Visiškai pametėm galvas, nebegalėjau net jaust komandos aikšteliai ir neišėjo nieko kontroliuoti. Visiškai praradom discipliną, atrodo paėmą minutės per trukėlę, sutarėm ką daryti ir mes net nedarom. Ne tai, kad nesigaunam, bet mes net nedarom to. Reikės išsiaiškinti, kodėl mes tai pametėm fokusą šitoj vietoj. Nu ir žinoma, kada pralošė kėlinį 39-12. Tai jau rungtynės laimėti sunku, bet jeigu, na, vadinkim, taip nevertinant, teoriškai neįmanoma to padaryti, bet, tarkim, teoriškai nevertinant antro kėlinio, tai kai kurie dalykai man patiko, bet tokie dalykai dabar žaidžiamės ir lenda lauk tokie dalykai, kaip kad būtų, įsivaizduokit, pre-seasonas ir žaidi kokį, trečias rungtynės ir išlenda dalykai, kurie pasirodo, kad reikia dar jos atidirbti. Tai va tokia situacija pas mus šiandien išlindo kai kurie momentai, kur mums pritruko truputį tikslumo, išpildėme tame, ką mes norim daryti tiek gynybų, tiek puolime. O antram kelny tiesiog praradom visiškai kontrolę tiek gynybų, tiek puolime. Man paminėjot, kad truputėlį primena pasiruošimą sezonui, būtent tokie epizodai. Apskritai ir atvykote į komandą, kuri pakeitė vos ne visą savo sudėtį ir tokia pakankamai unikali situacija. Mes realiai visą sudėtį pakeitėm praktiškai. Tad jeigu žvelgti iš tos perspektyvos ir bandant surasti kažkokių pozityvių, nežinau, įvykių, pozityvių linkmių, kuriomis pavyksta eiti, ar tokių matote, taip, taip. Kas džiugina šiuo metu? Na, po truputį mes, kaip sakyt, išsigryninam, ko mes norim ieškot polime. Išsigryninam savo stipriasias pusės.
Ir, na, tiesiog akivaizdu, kad mums labai dar trūksta vieno stipresnio žmogaus po krepšių, kuris galėtų atstovėti fiziškumą, nes dabar, na, mūsų abu penkti numeriai yra tokio tipažo, kad, na, nėra jų stiprioji pusė fiziškumas. Jie turi savo pliusų, jie mums yra naudingi, bet mums dar reikia vieno žmogaus, kuris, na, būtų labiau patyręs, geriau užsimtų pozicijas tiek gynyboj, kovoja dėl kamulio, ir tai tokio žmogaus mums labai, labai dabar reikia. Bet, nusakau, taip pat yra ir teigiamų dalykų. Jeigu tai būtų pre-seasonas, aš matyčiau labai daug teigiamų dalykų ir juos, jais džiaugtis būtų lengviau. Bet, na, patikėkit manim, tikrai nerasit pasaulio trenerį, kuris norės vidury sezono pakeisti visiškai komandą. Bet kartais gyvenime situacijos tokios būna, kur kitos išeities nėra. Dabar jūsų komanda apsipažinus, susipažinus, ar kažkurie žaidėjai, ar yra tokių žaidėjų, kurie nustebina kažkokiais dalykais, kurių galbūt iš jų nesitikėjot? Manau, kad na, tarkim, gal daugiau aš norėčiau pabrėžti, kad kai kurie žaidėjai dar nerodo pilnai to, ką galėtų rodyti. Žinot, tas pats Karolis, jisai ilgą laiką labai žaidė su trauma. Iš šalies žmonės to nežino, bet jisai realiai daug ilgą laiką žaidė su dideliu skausmu ir tik dabar pavyko apsigydyti ir tik dabar jisai gal pirmas antras rungtynės, kada jau mažiau to skausmą jaučia kojai. Manau, kad Karolis gali būti, jis yra geras žaidėjas ir kad jis gali atrodyti žymiai geriau. Labai džiaugiuosi, kad Tauras po truputį įeina į formą ir rodo, kad jisai yra gero lygio žaidėjas. Džemilas įeina į game shape po truputį. Na, pliusų tikrai yra. Pliusų tikrai yra ir aš tikrai manau, kad mes esam konkurencinga komanda dabar. Tiesiog esmė yra tas, kad mes pasiruošimo mūsų stadija yra truputį atsiliekanti, švelniai tariant, nuo kitų komandų.